Pabaigos žodis. Keisti žmonės, lietuvaičiai, oi keisti. Ir gyvena gerai. Mes matom visą laiką tą Rusijos grėsmę. Šiuo metu iš viso iki isterijos jinai yra iškelta ta grėsmė. O tarp kitko, 39 metais, kaip tik kovo mėnesį, buvo ultimatumas iš Vokietijos pusės ir mes atidavėm Klaipėdos kraštą vokiečiams, kaip tik 23 kovo, taip. Bet kažkodėl šito mes neprisimenam, nes kaip iš Vokietijos jokios grėsmės negali būti. Iš Lenkijos, kuri niekaip neužmiršta Vilniaus krašto, grėsmės irgi kažkaip negali būti. Ir čia perkim prie tos brigados dabar, kur yra kuriama Lenkų dalinių pagrindu, ne? Problema yra ne dėl to, kad čia tie Lenkai ateis ir neišeis. Problema yra visai kitur. Konfliktas tarp anglosaksų ir BRICS šalių, jis jau vyksta. Jis vyksta jau tolimuose prieigose, Sirijoje, Libijoje ir taip toliau. Jis šiandieną atėjo prie pat vienos iš BRICS šalių sienos, jis atėjo į Ukrainą. Ir anglosaksai yra suinteresuoti to konflikto gilinimu. Objektyviai tas konfliktas jiems yra reikalingas, nes tą konfliktą paskui nukreipus į Rusiją, jie laimi tam tikrus strateginius dalykus. Ir NATO be abejo, jau Ukrainai pasakė, jie ten neteis jiems padėti. Bet kodėlgi mūsų rankomis, Lenkų, ukrainiečių, lietuvių, rumūnus ten dar ruošiasi įtraukti, štai šitų rankomis pažarstyti žarijas, bus bandoma. Ir lietuviai čia yra pirmieji entuziastai šitame procese. Kažkodėl Latvija ir Estai tyli, Suomija apskritai nesikiša į šitą konfliktą. Tai pavojus yra čia. Ir tada, jeigu tą konfliktą anglosaksams pavyks iškelti Ukrainai, juk ir tie sukarinti daliniai, pavyzdžiui, tos pravai sektor, su to Muzička arba Jarošu, taigi jie buvo ruošiami tai už kažkino pinigus ir labai didelius dešimtmečiai. Ir jie dar turės suvaidinti savo vaidmenį Ukrainoje. Tai viskas nesibaigs ramiai. Nes konfliktas, tai aš tada ir šneku. Jeigu Lietuva nori tapti konfrontuojančią šalimi, šitame anglosaksų ir BRICS šalių konflikte, jeigu tu nori tapti konfliktuojančią šalimi, tai tada būk pasiruošęs gauti atgal. O jeigu tu stengsies neįsivelti į ne savo karą, o karas yra ne mūsų, tai tada tu turi šansą išvengti. Išvengti ir atsakomojo smūgio. Taip, kad pavojus yra mūsų tokių super karingų politinio elito atstovų, kurie visiškai nesusigaudinami, kas vyksta pasaulyje, ką jie demonstruoja prie šito stalo. Jie visiškai nesusigaudo, kas vyksta šitame mūsų pasaulyje. Jie ne tik vengriškų laikraščių neskaito, jie neskaito ir kitų laikraščių, prancūzų ir taip toliau. Ir dėl to tokie veikėjai gali mus įtraukti ne mūsų karą. Ir čia tai iš tikrųjų yra pavojus. Tu tampi konfrontuojančią šalimi, būk pasiruošęs gauti atsaką. O šiaip jau, aš nematau jokio pavojaus, nes kiekvienam karui turi būti pretekstas. Šiaip savo niekas nieko neužpuola. O dar vieną sakinį apie tą galimybę apsiginti, arba kaip jūs sakot, kad reikia ten daugiau pinigų dėti. Tada aš jūsų klausiu, Lietuva turi tokių resursų, kad galėtų prisipirkti ginklų su tikslu apsiginti? Nereikia tų ginklų. Tokių resursų Lietuva iš principo negali sau leisti, nes tiek pinigų mes neturime. Vadinasi, mūsų pinigų leidimas, koks jis didelis bebūtų, jis jokio rezultato neduos, tai bus tik tuščiai išmesti pinigai. Mūsų gynyba visai kitoj plotmėj turėtų būti. Visai kitoj plotmėj turėtų būti. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, jeigu neduok Dieve, čia tas NATO mus pradėtų ginti, taigi iš Lietuvos neliks, šlapia vieta liks. Tai karas ir vyks čia. Mylėjai mano lietuvaičiai. Teisingai, geriau Sibirą išvažiuoti visiems. Suprantate. Žinom, gal geriau į Sibirą, negu negyvų čia likti. Suprantate. Tai vienas dalykas, jeigu jūs galvojat, kad NATO gins, tai jūs kaip pafrontės valstybė pirmiausia ir gausit tą smūgį. Pridėti tekstą, kaip bus mano galutinai. Oi. Gerai. Atbaigėliau. Nes jau mūsų laikas. Taip, iš esmės tai pabaigai tik tiek galėčiau pasakyti, kad geras prezidentinis pasakymas. Pirmiausia reikia blaiviai žiūrėti į pasaulį, į save, išmatyti konflikto esmę. O dabar reikia